Pasimokysime groti akordų junginį. Akordas AM ir akordas C. Kaip matysite, šituos du akordus vienia tai, kad pirmas ir antras pirštas, abiejose akordus yra toj pačioj vietoj. Pirmam skirsnė ant antros stygos ir antram ant ketvirtos. Taigi mums reikia judinti tik tai trečią pirštą. Taip, kažkiek antras pirštas, kada mes statom į AM akordą, mes jį patraukiam, padarom vietos trečiam. Ir kada, kad pasiekti, kuo arčiau metaliuko pastatyti trečiam skirsnė trečią pirštą, pirštas biškį pavažiuoja antras arčiau metaliuko, kad mes pasiektum. Jeigu pradžioje jums bus labai sunku pasiekti trečių pirštų arčiau metaliuko ir statysis arčiau, jums reikės daugiau fizinės jėgos. Tai nebijokite su dešinę ranką paimti, paprasčiausiai ir padėti pirštų jį. Tokiu būdu jūs ar ne, turbūt mes padarysime elastingesnės šitas vietas ir pratampysim jas, nes pradžioje jos nebūna labai elastingos. Taigi yra naudinga ir nieko baisaus padėti su dešinę ranką statyti pirštus.